ir aš turiu keletą klausimų. Tai šiaip mane šiek tiek glumina jūsų požiūris, susidaro įspūdis, kad jūs nenorite pritaikyti sankcijų. Tai aš, jeigu galima, sekundę, tai grįžčiau konstatuoti, kad mes labai keistai atrodom partnerių akise, kai mes sakome ir norime ir prašome griežtų sankcijų, mūsų partneriai įveda griežtas sankcijas, o to pačiu metu mes mūsų valstybės valdoma įmonė sėdi ir sako, žinot, čia yra ilgalaikės sutartis, įsipareigojimas, turime vežti, turime tvarkyti, turime gauti pajamas. Tai dabar, jeigu bankiniai pavedimai negalimi už teikiamas paslaugas, tai kaip jūs vežate negaudami bankinių pavedimų? Tai visų pirma, už gruodį yra padarytas avansinis apmokėjimas, pagal kurį mes ir tęsime operacijas. Ar galim čia sustoti, steptil? Nes buvo padarytas avansinis pavedimas už gruodį? Lapkričio mėnesį. Tai jūs žinodami, kad yra JAV priimtos sankcijos, jūs priėmėte avansinį pavedimą, ar aš teisingai supratau? Jūs žinojate, kad yra pritaikytos JAV, Jungtinių Amerikos valstybių sankcijos šiai bendrovė, jūs priėmėte avansinį iš jų pavedimą, žinodami, kad jie daro avansinį pavedimą tam, kad prasidėjus sankcijom jūs toliau vežtumėte krovinius? Galvoju, net labai šitą dalyką. Ar tikrai? Žiūrėkit, kolegos, mums reikalingas labai iškus teisinis kelias. Mes nepriimti, kaip mes turim vykdyti sutartį. Sutartis yra su įsipareigomis, joje yra labai aiškus force majeure, kada mes galime nutraukti, tai yra sankcijos. Jeigu mes kažko nepriimtumėm, nepadarytumėm, savo sprendimų sustabdytumėm, iš to mums kiltų pasekmės. Ta galima irgi galbūt padaryti valstybiniu lygiu, jeigu priimamas sprendimus. Bet padaryti veiksmus, kurie sukeltų pasekmes, mes negalime. Tai jeigu yra politinis tikslas, žodžiu, sustabdyti, tai jisai turėtų būti priimtas, nežinau, europinių lygių, nacionalinių lygių, kuriuo mes galėtumėm pilnai įgyvendinti ir tikrai siekiame pilnai užtikrinti valstybės tikslus. Tai tą informaciją dalinamės ir, man atrodo, mes čia visi esam viename laive, kad kaip padaryti, tai galima pasikonsultuoti, kaip tą geriausiai gyvendinti. Tai aš suvartu, tai dabar pasikalbėkime. Tai kai priėmėte avansinį pavedimą, ir čia aš atsiprašau gerimų komiteto narių, tai pat suteiksiu galimybę visiems paklausti, bet aš tik tai noriu šiek tiek, kad mes tame pačiame puslapį būtume. Tai kai jūs priėmėte avansinį pavedimą, jūs supratote, kad avansinis pavedimas yra už tai, jog toliau būtų gabenami kroviniai jau sankcijomis įgaliojimus. Kad šitas sprendimas pervesti jums avansų ir jums priimti tą avansinį pavedimą buvo su tikslu apeiti sankcijas. Dar kartą kartoju, mes kalbėjomės su tiesiogiai su OFAKU, kuris yra priėmęs būtent sankcijas. Ir kuris aiškiai yra išaiškinęs ir pasakęs, kad mūsų santykiui, geležinkeliu ir Balkaliui, tiesiogiai sankcijos nėra taikomos ir teisiškai tai nėra pagrindas pagal sutartį kažką daryti arba nedaryti. Iš tikrųjų, aš Mantui palinkėsiu stiprybės, ištvermės, nes jūs rizikuojat būti atleistas iš darbo, nes jūs nevykdote politikų norų ir nurodymų. Gaila, kad mūsų valdantieji politikai tai yra kaip Amerikos pėstininkai, kurie įvykdys visus nurodymus, nesvarbu, kad nužudys geležinkelius.